велика публика. Виїжджаємо. Labas rytas, šiandien sekmadienis, mes iškeliavome iki Dusios ežero pasivaikščioti, pramankštinti kojytes ir gerai praleisti laiką. Taip. Geras kelias, lopas ant lopo, dubė ant dubės. Čia matosi Metelio ežeras, kitoj pusėje yra Dusios ežeras. Turn right on Pusino G. Tai va, atvažiavom jau prie ežero, dabar trumpam užkasim. Turim kavytės termose. Jo, čia šiek tiek turim visokių šokoladukų, jo, kad nepritrūktume energijos. Tai va, nuvažiavom 85 tiktais kilometrus iki to ežero nuo Kauno, tai yra valandą 21 važiavom. Vaukesninga šiaip, žiemiškas oras. Keli faktai apie ežerą, tai ežeras yra trečias didžiausias Lietuvoje, 23 kvadratiniai kilometrai, giliausia vieta yra 35 metrai, ką jie pridursė. Šiaip užfiksuojama 56 augalų rūšis, 18 žuvų rūšių. Dar įdomus faktas, kad 1954 metais vanduo čia buvo tik užšalęs, kad buvo 78 cm ilgio ledas. Keliausime šiuo pažintiniu taku, kurio ilgis yra 2,9 km. Einam čia tuo taku dabar ir visa praktiškai pakrantė to Dusios ežero yra privati valda. Tai net prieit negalima pažiūrėti vandens. Reikia skambintis ir prašyti žmogaus, jeigu nori. Čia kaip suprantu, ar kempingam, ar su palapinė. Dar koks momentas, tai kad labai šalta. Nors tik minus 2, bet ta drėgmė turbūt na ežero su termo rūbais, su žeminiam striukiam, bet tiek nėra labai šilta. Ar ne taip jo? Taip. Rankos viškai šalą, plonom pirštinėm esam tokiam. Ir nelabai, nelabai. Pataikim. Na, jau kilometrą nuėjom. Bet jau kaip toli ežeras, realiai visai nepalei ežerą eina tas takas, biškį nusivyliam, nu bet nieko, bent jau pramankšta bus mūsų kitai kelioniai pasiruošimas. Šiaip nusivylę biškį esam taku šituo, nėra jokių nuorodo, einam nežinom ar čia privati valda, ne privati dabar. Tai dabar realiai prie kapinių esam. Jo, šalia vat iš kairės mums kapinės yra, čia va, jeigu matys. Tai vat, ne kažką, ne kažką, galėtų pasitemti regioninis parkas. Va, kapinės. Mes einam tiesiai, nežinom ar čia takas ar čia netakas. Panašu, kad mes esam vis dėlto tokia, nes matom apžvalgos bokštas vat, ir Metelio ežeras. Tai va, du ežerus aplankysim iš karto ir liptim dar į tą bokštą. Bet einam tai praktiškai keliu. Važiuoja mašinas. Nėra kažkokio spec tako. Tai va, kaip atrodo tie ežerai iš viršų žemėlapį. Mes esam, va, čia tas kraudonas taškas. Tai va čia yra Metelio ežeras, kuris yra 13 kvadratinių kilometrų dydžio. Tai 10 kvadratinių kilometrų mažesnis negu Dusios ežeras. O dabar lipsiam į bokštą apžvalgos.
lipam. Jau užlipo. Užlipo. Tai va čia tas Metelių ežeras. O jeigu apsisukam, ten va šiek tiek matosi ir tas Dusios ežeras. Už to krūmo. Nu, labai truputį pro medžius susikišė. O mes mašiną esam pasilikę va ten kažkur tuose miškuose. Reikės pareiti. O čia va tos kapinius, kur jam pro šalį. Nusprendėm grįžti tuo pačiu taku, kur atėjom, nes pasirodo, jeigu norėtume grįžti, toliau eiti, reikėtų keliu eiti. Tai biškelis. Dar be to tas kelias, kurio einam, yra Camino Lituano dalis. Vat vėl pro kapinės einam. Labai įdomu. Dar prie kapinių radom ir tokių vat eksponatų. Atrodo kaip laukinis toletas. Jo, pažiūrėk, kad veikintis. Nu. Vienas. Du. Prašką. Oh. Panašu, kad veikiant, gal nerodysim. O, neįdom. Nebuvo painas vaizdas. Prie vandenino, prie žerino. Ką veikėt, ponė? Aš žygį. Ir ką čia geria? Kavytę. Į privačią valdą kažkieno atėjom, gal neišvarys. Pasižiūrėti, kas čia gero. Gulbės ežere plaukė. Jau, kaip manai, kodėl jos neišskrido žiemai, pasiliko. Jom patinka. Sakė jau, kad jom patinka šalis. Bet banguoja kaip jūra, beveik tas ežeras. Jo, čia dar pastebėjom, grįžę, kad yra vabžių viešbutis prie regioninio parko buveinės. Tai vat grįžom ant to tilto, kur buvom pradžiai. Baigėsi mūsų žygis, apie 3,5 km suvaikščiam, o dabar ieškosim, kur pavalgyti. Tai va, buvom tokioj pily, čia parduotuvė, bet bandelių nerado, tai gaila, nieko nenusipirkę, išvažiuoja. Tai dėl maisto visgi nusprendėm, kad grįšim namo į Kauną ir pasimsim kebabų, nes pakeliai kaip ir nieko nėra, jokių
restoranų ir parduotuvių, nei degalinių, nieko pro kaimus važiuojam. Tai, manau, laukia mūsų skanus kebabai iš Kauno. Skaniai ir daug pavalgys. Jau Kaune, tuoj bus kebabiukai. Kebabai. Turim kebabus. Tai vat, grįžom jau namo. Tai per šitą kelionę nuvažiavom 170 km per 3 valandas. Bet vat kokia nauda važiuoti per kaimelius, tai kad vidutinės sąnaudos buvo tik 5,1 litro 100 km. Kaip žiemą čia labai gerai. Mhm. Suvaikščiam tai 4 km maždaug. Ja, šiaip smagiai pabuvom, aplankėm, pamatėm. Visai liuks kelionę rekomenduotume. 10 iš 10. Jo, gal būtų smagu sugrįžti vasarą, kai ten galima būtų pastovyklauti. Tai tiek, iki tada. Iki.